Antradienį ciklonas vis dar žada sudėtingus orus. Naktį snigs, rytiniuose rajonuose daug kur smarkiai. Šiaurės vakarų vėjo gūsiai daugelyje vietovių sieks 15-20 metrų per sekundę, todėl pustys, vietomis bus pūga. Dieną orai po truputį rims, vėjas pasidarys netoks gūsingas. Daug kur papustys, pasnigs, tačiau sniegas jau nebus toks gausus. Artimiausią naktį Alytuje bus 2, Kaune ir Klaipėdoje 1, Vilniuje 3 laipsniai šalčio. Antradienio dieną Alytuje ir Kaune temperatūra svyruos apie 0, Vilniuje bus 1 laipsnis šalčio, Klaipėdoje laikysis 2 laipsniai šilumos.